Atsakykite testą, ar jūs turite nepritapimo schemą. Su kiek teiginių jūs sutiksite? Pirmas, nemėgstu viešo kalbėjimo, jaudinuosi ir stengiuosi mažiau tai daryti. Antras, nemėgstu susibūrimų, minių, kompanijų ir švenčių. Trečias, neturiu poreikio susipažinti su naujais žmonėm, darau tai retai. Ketvirtas, nesu pats populiariausias žmogus kompanijose, yra ir populiaresnių už mane. Penktas, dažnai grupėse jaučiuosi, kad skiriuosi nuo kitų, kad esu kitoks. Toliau, esu patyręs tokių potyrių, kad nepriima mano nuomonės grupėse, komandose, rimtai nesižvelgia į mane. Toliau, didžiausi mano draugai, tai žmonės iš senų laikų, buvę klasiokai, buvę grupiokai, patikrintos draugystės. Sekantis, nesu linkęs atvirauti socialiniuose santykiuose. Na ir paskutinis, man iš tiesų geriausia su savo pora, geriausia su savo vaikais ir giminėmis ir santykiai su draugais vis tiek yra antraeilio reikšmingumo santykiai. Tai ką noriu pasakyti, kad tai yra nepritapimo schema socialinio, tai nereiškia, kad jūs iš tikrųjų nepritampate, tai reiškia, kad tiesiog jūs prarandat galimybę išreikšti savo nuomonę, gauti priėmimą ir šilumos ir būti vertinami sociume.